Tai sveiki atvykę į Londoną. Taip, iškart praėdom. Varėm čia metro. Reikia, žinoma, tik išlipom iš karto, turim va. Tikrai didelis. Gatvė uždaryta visa. Kur mums dabar reikia? Jau autobusai. Taigi labai greit noriu pakomentuoti žmonėm, kurie nematė praeitų mano video. Tai va šitą momentą, kur aš pradėjau filmuoti visą šitą video Londone, mes visi esame atskėlę nuo 2 ryto. O čia jau yra apie 1 kažkur pusė 2. Ir kodėl taip? Nes mes skridom iš Romos į Londoną. Ir ką mes veikiam Romoje, jeigu norit pamatyti, yra video čia kažkur paspausit, ar nueisit į mano kanalą ir rasit. Pasižiūrim prieš, kas nematė, o kas matė, gero žiūrėjimo šito video. Turim ir tokių žmonių, ir tokių. Jo, Londono taksai. Šitą rytoj turėtume nueiti. Pradėjo Lydar, tikiuosi rytoj net bus taip. O, daug šį autobusai. Kino Bemsi policijos visur. Nu, priėjom daugiau pasižiūrėti. Turim ir londonieškas telefono modelės. Fotosesija vyksta. Bandom iki Buckinghamo rūbų nasibrauti. Su kapšonais visi. Lyja. Biški. Romai geresnis orelis buvo. Čia taip pasijuočia kažkokia šventė vyksta, nes niekaip neišsiaiškinam kažkokia tipo gal karo ar kažko, nežinau, reiktų išsiaiškinti. Visą pilną žmonių, visokių pasipošusių. Uždarytų gatvį, neina daug kur praeiti. Einam per aplinkui. Žiedai visokie. Ką? Ai, to obelisko. Čia tai tiesiog stulpas kažkoks. Ir ant viršaus kažkoksai kareivis ar kas. Bet tikėk, vat šitų toks taksų londoniečių. Turim vat ten. Ten žuvėtra. Čia yra nacionalinė galerija, National Gallery. Šiaip didingai atrodo. Maudytis negalim, išsimaudysim, bet iš dangos išsimaudysim. Šis aikštas per kraštą. Valandas rodosi. Matom ten netoli. Yra, eisim iki ten. Karalio aplankyti. Ir priėjom arčiau, turim čia karalienės Viktorijos memorialą kažkokią. Ir patys Buckinghamo rūmai. Kiek žinau, karalius nelabai čia gyvena. Ar karalienė anksčiau negyveno? Jie gyvena... Daug turi visokių tų residence vadinamų. Yra tų vartų pilna. Gražios šiaip gatvės. Jau, šitie tigrai. Liūtai tai yra, ne tigrai. Pantaniukai. Pasdena vėliava. Varam. O žmonės Kimarino rūmai. Prieki yra vartai. Gražus. Bet ir ten yra vartų. Bet tai gražesni ten. Čia ta fontano grindinys vidus labai šlapias.
Matei karalių jau? Jo, ten buvo išėjęs. Buvo? Kur karalius? Karalis nuogas. Karalius trečiasis, ne? Ten tu, kur per Garfieldais nervina, tai nėra, nesimato? Sauginių. Ar tavo toks herbas? Na, aš tikiuosi, negausi pizako čia vidų filmuojant. Dabar šitie. Mums tie ką tik filmuoja. Plasnoja. Tokie vartukai. Jie turi pasimanšyti. Jau čia svarbu rankų pro vidų nekišti. Bėgių, tai toliau nėra, tie patys bėgiai. Nes tai kietai čia. Ramygom. Bet visiems kažkas nedarai, bet visi. Šį pakeliavimo metro neparodžiau. Kokie greiti. Čia stop. Čia žmonės eina to pusė. Turi išsirikiuot taip, jis tipo tą pusę eina, o čia važiuoji. Ir čia pilna visko. Leidai čia po žemę visiškai. Visur varai. Dar žemiau leisim visą egzam. Toks važiuoja ir varai. Oho. Dar mažesnis. Žolytės papas. Labą rytą, kitą dieną jau. Esu Modų arenui. Išorės atrodo gerai. Dar pamatysit, manau. Ir jinai turim tokias konstrukcijas. Čia visa arena yra palapinė aptraukta. Ir aplinkui yra parduotuvės, pubai visokie. Tai einam užsičiauti vieną iš pubų. Nu, čia fantastiškai atrodo. Čia, nu, tipo, konstrukcijos yra milžiniškos. Ir čia viskas dabar dar kalėdam yra ruošiamas. Šiaip pirmadienis, tai visai gerai, kad žmonių mažai. Nu, belekai. Atrodo. Kaip Žalgirio arena ir Akropolis kartu. Tik ten kartu, čia viskas po vienu atstogu, po tokią palapinę. Va, Five Guys, kurio tikriausiai išbandysim. Turim ten kino teatrą. Tokie ekranai aplinkui. Nu, čia vat visokių yra tų greito maisto grandinių. Čia einu Čipotle, va. Aišku, čia jau, taip, bet vat Five Guys praėjom Čipotle. Bet ten nesijauti kaip laukia, bet esi viduj plus laukia. Jaučiu savaitgalis, kai vyksta kokie renginiai, tai čia daug žmonių. O mūsų pusryčių vieta. Prašau. Visai gerai atrodo. Čia yra papelis. Turim English breakfast. Gali apsipilti, ką? Du Benedikto kiaušiniai čia. Čia vat grinai jau dešrelė, pupelės, čia kažkas, kiaušinis, grybas, šoninė, taustas. Pas tai deimantė yra smola, ne? Jo. Ne, Freedom. Freedom. Čia yra 1300 kalorijų. Šiaip toksai geriau. Va tokie pusryčiai. Ne, tas pats yra. Stet irgi. Nu ir šitas apie pusryčių. Vis prie vieno buvai. Toks stūlikas pube. Ir toks dalykas yra. Jeigu iš Tinder date'o nori pabėgti ir va, pabėgsi. Tada pavalgym šitam. Čia iš tikro yra tinklas, čeinas. Per visą Jungtinę karalystę nusidriekęs ir Airija yra keli. Lemą pusryčiai prie kai sotus persivalgiau ir pupelės labiausiai manas nepatiko, dešrelė tokia, nes šiaip visas kitkas tai buvo labai gerai ir skanu. Čia vat į tą Modų areną įėjimas. Čia prikolas.
Tie. Kita pusė eina. Aš jau norėjau tą į pusę, bet važiuojam šitą. Tavo du areną, va taip, atrodo, su spigliais. Vaisi toliau, gal matysi normaliau. Lapkričio 11. Jau ir eglutė yra. Kalėdą švęsim. Nu, iš lauko. Visas taip ta palapinė atrodo su tom konstrukcijom. Visas konstrukcijos, ką laikytų, visą tą palapinę. Kopiečius dar viršų. Subėjaus furgonas. Judam toliau į metro. Važiuosim. Varysim iki Vaškinių figūrų muziejaus. Aš ne ten stovėjau, ne toj pusėj. Su to Jubilee line mes varysim. Vėl. Ta pačia linija. Į vakar. Atvažiavom ir ištekiais dabar. Kaip keista, kad čia čia liko. Kur jūs esat? Tokie bėgiai. Ir nuvaros tai toli. O mūsų šeimas. Priėjom mes tą Madame Tussauds. Daug žmonių. Praėjome šį vidų. Indas apsaugą atliko. Sakė, lifte eisim raudonų kilimų, bet einam raudonom plytelėm. O čia net netikras žmogus, čia figūra jau. Aš žinau, kad iš tikrųjų fotkins. Fotkina iš tikrųjų ir tą nuotrauką galėsim nusipirkti. Ai, nu, Londono apdovanojimai kažkokie. O, Darokas. Uola. Matyta ir šitą kažkur. Visai tikri žmonės. Net krojenklę padaryta. Nu čia jau visi eina patins. Prie DiCaprio. Berginas ypač. Bet tai maksimali. Vandają turim. Kažkur gal Spider-Manas toj bus. O čia visi taip ir fotinis. Sveiki, čia aš. Salė 007. Man tai atrodo, kad jie visi pajudės. Rašo ne. Hamiltonas yra. Žinai, dabar į sportą ėjom. Šitų vakar nematėm, bet čia yra. Irgi neįda. Saugo. Ronaldo jaunesnis. Visi. Fotkinas. Į Bekingamo rūmus įėjom į vidų. O karalių sutikom. Karalienė prigijo. Ten radosi, kur vakar buvo. Ten minėti po tokia būna. Realiai pro langą. Sumėsiu karalių. Per balkoną. Tai va, visus mato karalienės pikseliuotus. Grįžti. Karališkasis korgis. Galim prisist arbatos. Sėdam. Ką tu korgi?
Obama, laikroduką iššovęs. Nežinau, ką jis čia, Beingam rūmas veikia. Nu ką tu čia, susimyžai, norbatus jau. Vizdien skorgi. Tokios butelės. Bandom. Negirdžiu, nieko negroja. Turėtų groti, bet ne. Nu, supratau, nepasiklausysiu kito. Radau bendravardį savo. Grojasi gitarėlė bendravardis mano. Ten va Bieberis, Freddis Mercuris. Nu viską čia galiu prisižiūrėti visokių figūrų, visko, ką tik nori, va Madonna. Ir tikrai ūgiai jų, tipo, nu realiai tu prieini prie jo ir žinai, ar jis aukštesnis ar ne. Chamber of Horror einam. Patinka! Širdis plaka visur. Koks kvapas įdomus. Tai čia grinai... Jo, tokia. Okei. Nenoriu tau rodyti, kas skaito. Žiūrėkis juda. Ten va šitą, if you don't move, tai buvo, ten yra vaškas, jeigu nejuda. Jeigu nejuda yra vaškas, tai čia juda yra tikras. Šuriukas. Šoksim į tokį Londono taksį pravažiuosim, jau galvoju neteks pravažiuosim Londono taksį. Pralėksim. Važiuojam. Pravažiuosim. You are now going back 400 years. Ai, čia istorija Londono parodys. The King of England's baker, who led the Blackburn, has been blamed for the Great Fire of London. Sustoja. Jau artėjom dabartinių laikų. Realiai praveža pro Anglijos istoriją. Turėtų būti mano tema čia jau. Prašau, visiškai mano tema bus. Ir Halkas matos. Nemažas. Tonas Amerika. Su apdaužytų skydų jau. Iron Maną turim irgi. 4D filmą atlegiam. Jis iškart sakė. Aplinkui viskas. Žiūrėk. Pažiūrėjom filmą 4D Marvel. Nu, toks šiaip animacija nepigi, bet visi efektai gerai padaryti, visai buvo smagu. Dabar žengėm į Star Wars visai vietą. Vietą lava. Nelabai žiūriu Star Warsus. Dar Vaderis yra. Nu ir viskas, čia išeini suvenyrai, jau visokie pridėti. Suvenir šopas. Yra lego visokių. Spidermano bairis būtų pasiimti. Nu išėjom šluškinių figūrų, ten dar filmas, sakau, parodė 4D, nu visai įdomi. Toks, nu, baigus šiaip pasifilmas, bet šiaip efektai tokie įdomus. Ten daug neprifilmuosiu, viską neprifilmuosiu, jaučiu copyrighto dar daug bus, tai aš nežinau, ar daug mano komentavimo bus. Bet jei esat Londone, verta aplankyti. Pažiūrėti figūrų. Bet prifilmuoti ir fotkinti aš daug neprifilmuosiu. Va, Londono taksas. Šiaip Londone šiandien saulėta, visiškai ne londoniškas oras. Prieš eismę čia varo, mes tiesiog per gatvę einam. Daug saulės. Vėl mes čia. Šį per gatvę padaryta. Viršų Big Benas. Taip pradžirodo. Ne, dabar iki London Dungeono lygiai eisim. Žiūrėsim.
Čia gatė jau tokie net kortelių skaitytus būna turi. Grinai būna mimai, kur tipo, o čia po kažką, ai, tai štai korteliam, tai no problem yra. Londonai. Viena pusė Londono akis. Daug žmonių. Big Beną turiu. Tiltuko ramėjimas pragėsiu. Kepa. Čia visi realiai fonas dviračių jos ir... Visada žmonės šitėrinas. Upė Temzės paguglinau, kad yra. Ir visi dar dangoraižiai matos. Šiaip va tas Big Benas yra, ten visa ta pilis. Ir tęsis, Westminsterio, man atrodo, vadinasi. Taksą Londono. Patys autobusai 2 aukštų. Buvom tam dungeonė tipo, papasakotėm biškį, palę pagazino. Nu, jei eina tikėtas, tai įdomu, nueiti šiaip tai taip įdomi. Dabar bandysim nueiti prietamai, kol nelieko ką nueiti Londonai. Pasikeitim bilietus. O taip iš apačios atrodo, laukiam eiliai. Tiesiog pasikeitėm bilietų laiką. Tikė ofise labai maloni darbuotojai buvo, taip pakeitė. Pasivažinėsim. Toks įėjimas. Visą tą šviečia Big Benas. Naidėm visi šlaipimino. Čia įdomiau zavieta, ne? Nešvarus langas, nu bet kažką matysim aukštai. Kur tu eini? Ne, artistą. Nu, visai. Laikrodukas. Kinukai juda. Nuostabiai. Tokie visi instrukcijai šito rato. Sukas ratu, tipo ratas bėga, matėm žemiau. Reikia praeiti į kitą pusę pasižiūrėti, kur nėra Big Beno. Kiek urmis kilometrų? 32 kapsulės, talpina iki 20 žmonių, 30 minučių sukasi ir 0,9 km per valandą greitis. Kiek aukštis jau buvo? Aukštis yra 135, atidarytas 2000. Visi aukščiausiam taške. Matosi ir didysis Benas, šis miestas. Kita kapsulė lenda. Nuostabiai. Verta vieną kartą apsisukti. Baisu, nesisavė. Kažkaip sunkiai toksai jausmas, žinai. Užskaitėm 2 km galima matyti toli. Labai reikia? Jo, Big Beno. Big Beno. Ir yra Big Benas. Šitos pusės jau. Jau pabaigą čia einu nuslidinėjom. Ir čia buvo, blemba, jau praleidau. Kameros tokios fotingančios ir stoji po tokių zonų. Ir nufotina tave. Ten visi išlipinėja ir mes jau mūsų veidrodėlį marina. Visus išleidžia. Jie eina ir viską pažiūri, kad nebūtų kažko palikta, kas galėtų gerai išnešti šitą ratą. Nulipom jau ant žemės ir susidegė.
Gal iš toliau paeisim, varysim iki Chinatowno, pasižiūrėsim, kaip atrodys. Dabar tai toks ratas, jisai už mūsų yra. Gražus, šviečia. Čia metos tokia istorija, jo kaip pastatė. Su laivais atdugdino. Bišį kėlė. Pakėlė. Šitokios eilės. Nu, tipo, turėtų būti eilės, bet yra apstarnavo terminalai, tai nėra eilių. Nu, ant to tilto, kur nuo Londonavius matęs. Kur geležinkelis. Spalvotas dabar jisai. Ratas visas. Čia turi eiti irgi kairę pusę. Jeigu iš pradžių taip ir žiūrim, kažkaip visi mus pareina. Bet supranta, kad čia kažkokie klaidžia. Nu, ar traukinys pats pasirodė. Tiltas traukiniam ir žmonėm realiai padarytas. Londono Times Square'as. Random zoną leidžia. Ir toliau. Va, į metro įėjimas. Visur metro pažymėti taip, underground tipo. Nu, reklama, tai reklama. Jame su muziejų atėjo. Realiai parduotuvė. Ir čia. Ja. Ar aš šiandien susipirksim, nežinau. Tikriausiai ne, bet pasižiūrėti. Įdomu. Sveriamųjų pilna. 100 gramų 3 svarai. Kilogramas 30. Ir ten jeigu nori, kiekvienos spalvos, kokios tik nori, pasiimti skirtingų spalvų. Ir pakabukų buvo mačiau. Nu, čia ko tik nori. Viską rasi pasiimti. Čia bairis pasiimti. Ir užkandyti. Jie čia sukrent ir suvažiuoja, kas nesukrito, keliauja mano burna. Dar žemiau aukštų irgi. Viską, ko tik nori. Vandensas apsauginis. Kalėdų eglutė. 15 svarų. Oho, čia visada prispilgalė vandens, kiek šitas vienuoja. Podeliai. Jau kalėdom čia ruošiamasi. O, podelį kažkas paduoda. O šitas tai tema. 11 svarų. Nu, daug aukštų. Einam lauk. Ten dar vienas aukštas, bet ten rūbai matau, bet nebelipsimės jau ten. Užteks. Einam lauk. Ir čia ribuoja srautą. Neįleidžia daug žmonių iš karto parduotuvę. Pabiškį leidžia. Čia va, Mendems parduotuvė, čia Lego, dar kitoj pusėj. Kur irgi norėčiau senai, bet eilė va. Čia galiu save tik tokią pamatyti, kaip dainos. Kinų kvartalas. Tik pačių kinų nematau. Statybos matau. Realiai burbuliukai tokie. Nu, va, yra kažkokios parduotuvės. Jau labiau. Čia jau neša į kinų pusę. Pavalgyti galim kažką. Kainų nėra. Ten kainos. Ir valgai tokie atmosferai. Nu, va čia jau daugiau viso šito. Tų darbuotojų tai visai matos, kad yra tokių kinų. Ar kaip pasakyti, nu visi. Tokie va. Kiti tai prasieina tik tais. Nu, yra darbuotojai. Karuot, nu. Yra parduotuvė čia visokių. Kad, nu, irgi nu, tokie kiniečiai, azietiškai irgi pardavinėjimai. Va čia, šiandien restaurant jau matos. Bet šiaip tai, nu, turistai čia praeina, kaip matau. Atrodo taip. Tikrai ne patys britai. Meniu irgi va dviem kalbom būna parašyta. Ir šiaip ženklas irgi va kinų kalba. Visi, nu, aš irgi, visi fotinė, aš irgi va pafilmuosiu, va.
turim tokius vartus. Čia įėjimas, išėjimas iš Kidnavo štalo. Varom pavalgyti, visi darbuotojas ir takį varom. Turim fish and chips. Visko turim. Jūsų žuvėsiu čia... Fish and chips. Varom pavalginti fish and chipsas, neblogas, neblogas buvo, bet 20 svarų toks dalykas kainuoja. Žmogui realiai kiekvienam padalins gavos po 3 eurus pavalginti. Ten tai 3 svarų kažkaip daugiau. Restoranas buvo kažkoks happy, labiausiai geriausias Londone, 22-23 metais, 24 dar nesibaigė. Dabar jau kai namo varom. Tai ką, čia aš ateities ir kelionį į Londoną skirstau į 2 video, tad čia dabar pabaiga šito ir kitame video varysim į Greenwichą ir Britų muziejų. Nu ir dar biškį pasivaikščiosim kažkur. Tai atpažiai šitą, čia kažkur ant ekrano paspausk, čia bus jau ir į kitą, jeigu yra jau įkeltas. Tai va, ačiū, kad žiūrėjai ir susitiksim kitą kartą. Iki.